Tai sveiki visi, toliau tęsiam neredaguoto pokalbius ir, kaip sakoma, viena liūdna tema gena kitą liūdną temą, nieko nepadarysim, svečiuose turim advokatą Dominiką Vanharą. Sveiki, Dominikai. Labą dieną. Nu ir aišku, su Dominiku mes mėgstam aptarti rezonansinius įvykius. Pašnekėsim apie mūsų vyriausybės ministrus, tai jau sakant apie vieną ministrę ir jos... Buvusią jau. Buvusią ministrę, taip, ir jos nuotykius. Tai Dominikas šią temą yra prirašęs daug visko pas save Facebook'o profilyje. Aš nebijoju, kad kai kas skaitėt, kas neskaitėt, būtinai pafollowingi Dominiką. Tai yra tikrai politikos procesų stebėtojo įžvalgos per advokato prizmę. Daisim, aišku, mes manau ir kitų visų advokatų teisinių, juridinių niuansų, bet, nu, pradėkim gal nuo politinio konteksto. Kaip taip čia yra, kad 34 metai po nepriklausomybės mūsų politikai vis dar nesuvokia, kur yra tos linijos, kas yra galima, kas yra negalima, į kokius lėktuvus sėsti, kokius nesėsti, kur važiuot, nepažįstam tų draugų iš serijos. Kas čia yra per politinis mūsų, nežinau, simptomas ar čia... charakterio būdas lietuviško politinio mainstreamo. Tai jeigu aš gerai suskaičiuoju, tai yra jau trečiasis ministras ar ministrė, kuri prisiskraidė privačiais lėktuvais per mūsų nepriklausomybę, tačiau kuo skiriasi šis atvejis ir kuo jis yra įdomus, tai kad ankstesniais atvejais tai yra Birutės Vėsaitės pasiskraidimų ir dar 97 metų kažkokio ministro pasiskraidimų skandalai kildavo iš karto. Nu, žmogus pasiskraidė ir po kelių dienų jau kyla skandalas. Kažkas sužinoma, kyla skandalas, ministras traukiasi. Šiuogi atveju nutiko šiek tiek kitaip. Tas pasiskraidimas jau buvo pakankamai senokai ir viešumais iškilo tik dabar. Ir va dabar esminis klausimas iš politinių aktualių sferos būtų, tai kieno dėka tas jau pakankamai senas atvejis dabar iškilo į viešumą. Ir hipotezė vidinės razborkės? Matas Maldeikis aiškina, kad tai galėjo padaryti prezidentas, jo ekscelencija Gitanas Nausėda. Teoriškai tokia galimybė be abejo egzistuoja, tai yra duomenis apie skrydžius ir apie keleivius tuose skrydžiuose nėra visiškai vieši ir, na, prezidentas hipotetiškai vertinant galbūt ir turėjo galimybę patikrinti kažkaip tai. Tačiau yra antras niuansas, tai prezidentas prieš tikrindamas tą skrydį ir jo keleivius turėjo žinoti, kad ten reikia kažkur ieškoti to ir va čia. Tai aplinkybės, kad tai galėjo žinoti prezidentas, aš labai kvestionuočiau, nes žiūrėkit, nu, jeigu prezidentas tą žinojo, kodėl jis to anksčiau nenutekino. Tai aš spėčiau, kad tai buvo gerokai kažkas iš arčiau. Čia gal papasakosiu tokį įvykį iš istorijos apie legendinį Britanijos premjerą Winstoną Churchillį. Jam be abejo yra priskiriama daugybė frazių legendinių, kai kurios yra tikrai jo pasakytos, kai kurios tik priskiriamos jam, o kai kurios, na, kaip sakant, urban legend. Na, bet yra toks atvejs, nežinau, kiek jis tikras, bet priskiriamas Winstonui Churchilliui, kad išrenkamas į parlamentą kažkoks naujas partijos narys, na ir Winstonas Churchillis kaip, na, parlamento senbuvis, jį ten visur vedžioja, prodo, ten rodo, čia kabinetai, čia bufetas, čia, nu, nuveda į... Britanijos parlamentas didelis ir klaidus. Jo, tada nuveda į tą didžiąją parlamento posėdžių salę ir va, rodo, va, čia sėdi mes toj pusėje, o va, toj pusėje sėdi opozicija. Na ir tas jo jaunasis kolega beda pirštų į opozicijos pusėje, sako, a, tai va, kur priešai sėdi. Churchillis jį iš karto pataiso, negerbiamasis, ten, kur tu rodai, sėdi opozicija, o priešai sėdi šalia mūsų. Tai va, iš principo, kur kas yra tau pavojingiausias kaip politikai, tai yra tas, kuris sėdi arčiausiai. Nes būtent, jeigu tu, pavyzdžiui, sukluptum, ko gero, kažkas, kas yra labai arti tavęs, gautų didžiausią naudą. Tai pažiūrėkim. Ar prezidentas gavo naudą iš to atvejo, kuris buvo paviešintas apie Moniką Navickienę? Galbūt taip, taip, jokia vieša paslaptis, ko gero, kad jo ekscelencijos santykiai su dabartiniais valdančiaisiais nėra patys geriausi ir
Jo ekscelencija aiškiai visai demonstruoja, kad jis po kitų metų Seimo rinkimų, tai yra po šių metų Seimo rinkimų norėtų kitos valdančiosios daugumos. Tai toks skandalo paviešinimas be abejo jam galbūt ir naudingas. Tačiau, kaip minėjau, jeigu jis tikrai žinojo apie tą Navickienės skrydį, kodėl laukia tiek laiko, kol nepaviešino, kodėl, pažiūrėjau, nepaviešino prieš Europos parlamento rinkimus. Logiška būtų visiškai. Ir antras dalykas, na, visgi tas Monikos Navickienės skrydis nebuvo viešai apišuotas. Tai jį žinojo tik kažkas, kas labai, apie jį žinojo kažkas, kas labai arti buvo. O dabar žiūrėkim, kas vyksta pačioje tas LKD partijoje. Kaip žinia, baigėsi partijos pirmininko kadencija, jis aiškiai pareiškia, kad jau nebesibalotiruos, aiškiai ieškomas naujas partijos pirmininkas. Šiuo metu akivaizdi favoritai yra Ingrida Šimonytė, tačiau akivaizdu, jeigu Ingrida Šimonytė tampa partijos pirmininkė, labai tikėtina, kad į pirmininkę bus dvi kadencijas, tai yra 10 metų, kas reiškia, kad susiformuos partijos brandolį iš savo palankių savo palankių politikų ir tokiu būdu vienas sparnas bus aiškiai nustumtas į politinius užribius paribius. Tai va tas sparnas, ko gero, galbūt ir gali pagalvoti, kad jeigu, pavyzdžiui, šių metų Seimo rinkimuose konservatoriai pasirodo blogai, tai vadinas, Šimonytė tikimybė tarp partijos pirmininkė sumažėja drastiškai. Čia aš truputį pertrauksiu. Jeigu teisingai suprantu, tai šiuo metu mes hipotetiškai inkriminuojam Laurynui Kasčiūnui ir draugams. Aš ne man niekam konkrečiai neinkriminuoju, tik sakau, kam tai galėtų būti naudinga, kad va dabar yra galimybė perimti partijos vairą. O tam reikia, kad vis dėlto būtų blogas pasirodymas šių metų Seimo rinkimuose. Ir iš to galima jau kažką lipdyti. Tai va, čia tokia, aišku, niekuo nepagrįsta politinė hipotezė, bet jei būtų totalizatorių... Padarom biškį pauzę, aš pakelsiu mikrofoną į viršų, nes matau, kad tamsus kaklaraištis po to gali sukelti kokį nors specifinį efektą, o čia yra svarbu visgi. Tai va, tokia mano yra hipotezė, kad tai vis dėlto ne Nausėdos darbas, o kažko iš gerokai artimesnio rato. Prateskim toliau apie tą... Negali būti, kad pilkasis kardinolas, žodžiu, vienas iš pilkųjų kardinolų, pasakykim taip, kažkaip tai bando, nežinau, galbūt nu, kažkokį interesą savo sužaisti šį partijoje, o ne sparnas. Kitas turiu meni. Tai kaip ir minėjau, tą aplinkybę nutekint galėjo tik tas, kas žinojo. O žinojo, ko gero, kažkas, kas labai labai arti buvo Monikos Navickienės. O kas yra labai labai arti? Viceministrai? Ar viceministrai, ar partijos kolegos, ar kažkas, gal viceministrai nelabai, nes jie ten, man atrodo, partijų intereso didelio gal labai ir neturi. Bet kažkokie partijos kolegos, kurie buvo arti Navickienės ir kurie galėjo girdėti. Nu, paprasčiausiai, kad man Navickienė galėjo pasigirti tiesiog, kad va, turėjau fainas atostogas, buvau čia Dubajui. Bilotaitė labai ją gynė, tai taip reikėtų suprast, kad galbūt jai buvo papasakota, kokias geros atostogos buvo. Čia mes, aišku, dabar viską hipotetiškai samprotavome. Taip, bet nutekint galėjo, sakau, tas, kas žinojo. Ne? Kas žinojo, kur ieškoti, ko ieškoti. Ir apskritai buvo kažką bent jau girdėjęs. Tai ar prezidentas galėjo tą girdėti? Aš labai abejoju. Supratau, tai žodžiu, politinis kontekstas yra toks, nu, toks rimtas, žodžiu, vidiniai priešai, partijos suklupimas. Bet vis tiek, šiek tiek noriu grįžti prie to varianto. Yra tokia versija, kad, nu, taip, yra konkuruojantis sparnai, nors jie nelygiaverčiai, nors jie dabar labai tylus, įvairiais klausimais, netgi tais, kurie yra tikrai to kito sparno konservatyvesnė, žodžiu, arkliukas, kurie kolegos labai tyli. Ar gali būt, kad dabartiniai, tarkim, dabartinis partijos elitas, turiu omeny Gabrielių Landsbergį, jo, žodžiu, aplinka,
Ingrida Šimonytė kažkaip tai augančiais ministrės reitingais nebuvo patenkinti ir at, nu, konkurentą norėjo kažkaip likviduoti. Nu, aš tuo labai abejočiau, nes būtent jie dabar labiausiai ir nukenčia nuo to skandalo. Tai yra, partija rizikuoja pasirodyti labai blogai Seimo rinkimuose dėl šio skandalo. Ir už tai, aišku, atsakomybė pirmiausiai kristų tiek esamam partijos pirmininkui, tiek ko gero ir, kaip galim prognozuoti, būsimai sąrašo lyderiai, kuri ves partiją rinkimus, nes nusiūloma Šimonytė vesti. Tai čia jie labiausiai ir nukentėtų, be to vieša paslaptis, kad Monika Navickienė buvo ne tik gera Šimonytės kolegė, bet jos buvo ir artimos draugės ganėtinai. Tai čia ir asmeninis, sakykim, ryšys nukenčia nuo to. Tai dėl Šimonytės aš labai abejoju ir Gabrieliaus Landsbergio dar labiau abejoju. Bet tai, jis kaip ir neturintis ko prarasti, gal čia suveinėja kažkokias sąskaitas, nes nueinantis partijos pirmininkas, nežinau. Nu žiūrėkit, jeigu jis negaus Europos komisaro posto, nu, tai jis kažką vis tiek veiks. Nu, tai kažką partijoje veiks, ko gero, dalyvaus toliau politikoje ir jeigu partija, tarkim, atitenka oponuojančiam sparnui, na tai jo, kaip sakyti, galimybės tos partijos ribose ženkliai sumažėja. Tai aš irgi abejočiau tuo klausimu. Tai hipotezė ta, kad jeigu netyčia Laurynas Kasčiūnas taptų partijos pirmininku, Gabrieliui Landsbergiui būtų labai sunkus laikas. Manau, kad nebūtų gerokai prastesnis laikas nei yra dabar. Gerai, tai tada pasižiūrėkime į šito skandalo, galbūt čia viskas, aš dabar pabūsiu velnio advokato, žodžiu, advokatas ir velnio advokatas, žodžiu, toks tendemas. Gal visgi čia viskas normalu, žmogus nuskrido į atostogas, valstybė neišleido pinigų, žodžiu, ir viskas okei. Okay. Jo, žiūrėkit, yra tokia juoda knygutė, liaudyje geriau žinoma kaip baudžiamasis kodeksas. Ir yra jo toks 225 straipsnis, kuris vadinasi kišininkavimas. Tai yra, kišininkavimas yra iš principo bet kokios naudos valstybės tarnautojui, ar jam prilygintam asmeniui, jo politikai yra prilyginti valstybės tarnautojui, suteikimas mainais už kažkokį sprendimą to politiko ar valstybės tarnautojui, ar apskritai jo prielankumą ateityje, neapibrėžta prielankumą ateityje. Gal čia niekas prielankumo nesiekia, hipotetiškai? Jo, galbūt niekas prielankumo nesiekia, tačiau žiūrint į tai, kas finansavo tą kelionę, tai jie turi daug interesų, tai jų verslai yra laimėję daugybės viešųjų pirkimų. Jei kas iš gerbiamų žiūrovų netingit, nueikit į centrinį viešųjų pirkimų portalą, pasieškokit sutarčių sudarytų, įveskit tiekėję Foxpay ir išmesim ten daugybę lapų pranešimų apie laimėtus viešuosius pirkimus, na tai akivaizdu, kad interesas vienoks ar kitoks buvo. Ir dabar, aišku, galima bandyti teikti, kad čia šiaip dovana, artimai giminaitį svainį ir taip toliau, bet iš kitos pusės tai pati Navickienė sako, kad ji savo svainės Ievos Rinkūnaitės ilgamečio gyvenimo draugo Viliaus Žydelio yra mačiusi kelis kartus gyvenime. Su juo jokių ten ryšių nepalaiko, nu, tai o jeigu išaiškės, kad būtent jis finansavo tą kelionę, tai kaip tada kelis kartus matęs gyvenime žmogus tau apmoka, nu, pakankamai prabangias atostogas, pakankamai prabangioji destinacijai. Bet jis, nu, čarterinis flaitas tai buvo ne tik Navickienė, naudoja juos klido ir kitai, nu, čia toks, kaip sakoma, kaip vėjo pasikinkimas gaunasi. O dabar dar viena įdomi aplinkybė, kurią žadėjau savo skaitytojams, kad aptarsiu. O kam reikėjo to čarterinio flight skrydžio, nu, privačiu lėktuvu į Dubajų? Kad būtų malonu, patogu. Aš man turiu tokią hipotezę, turėjau tokią hipotezę, kurią šiandien dar ir patvirtino žiniasklaida išpublikavusi, konkrečiai TV3 LT. Čia šiandien, tai mes kalbame 25, nes epizodas šiandien 26 birželio. Tai yra 25 dieną TV3 LT portalas publikavo publikaciją apie tai, kad Viliaus Žydelio arba Vilhelmo Germano įmonės teikia paslaugas pagarsėjusiam Rusijos sukčiui, nuteistam už sukčiavimą. Ir va, tokia naujiena, tai žiūrėkit,
Kam iš viso to čarterinės skrydžio galėjo reikėti? Nes nu, jis kainuoja tikrai didžiulius pinigus. Ir jeigu tiesiog pats Vilius Žydelius su Trinkūnai ten norėjo nuskristi į Dubajų, tai galėjo nusipirkti pirmos klasės skrydį, kuris būtų kainavęs daug pigiau ir ko gero būtų gerokai prabangesnis buvęs nei čarterinis skrydis. Nu, dėl šito čia mes negalim būti visiškai tikri, nes komforto levelis čia jau toks subjektyvus dalykas. Galų galia pašalinių akių nėra, kai tu esi čarteriniam flight'e, nu, tai yra nu, tokia prabangos detalė, pakankamai aktuali. Jo, bet aš turiu tokią irgi vėlgi hipotezę, kuri nieko nepagrįsta, bet kai kalbam apie politikus, tas hipotezės mes galim turėti ir kaip minėjau, pašalinės aplinkybės tą patvirtina, kad ponui Žydeliui ar ponui Germanui, kaip jį dabar teisingai reikėtų pavadinti, reikėjo Navickienės Dubajuje. Būtent jam reikėjo parodyti Navickienę su savimi Dubajuje. Jai pačiai galbūt apie tai net nežinant. Tiesiog pasiūlant, va, Monika, dabar mes čia skrendam kartu, va, tam nieko nekainuos, bus smagu, faina, su vaikais papailsėsi, ten patostogausi, papietausim, pavakareniausim, ten kokteilių išgersim kokiam nors prabangiam restorane ar kokteilių klube. Na ir jie, aišku, susigundė, galbūt pati to nežinodamo. Jam reikėjo, ypač kai jau dabar žiniasklaida pradeda skelbtos informacijas apie jo kai kuriuos klientus iš, kaip sakykime, rytų despotijų. Tai aš galiu papasakoti, sakykime, vieną istoriją iš senos savo praktikos. Tai yra, kai dar tik buvau nesenai dirbantis. Jaunas advokatas. Ne jaunas advokatas, o jaunas tiesiog teisininkas, dar net advokato padėjo, ko gero nebuvau. Dirbau kontorai tokio ir nu, turėjau davę, tiksliau liepė man šefas sutvarkyti vienam ten azerbaidžaniečiui leidimą laikinai gyventi. Nu, oficialiai, legaliai čia gyveno Lietuvoje, turėjo, man atrodo, kelias kavinės ar kebabinės kažką, nu kažkuo iš vertės teisėtai. Ir jam reikėjo sutvarkyti tą leidimą, pratęs leidimą laikinai gyventi Lietuvoje. Ir vieno dokumento, kurio, vienas iš dokumentų, kurį paprašė migracijos departamentas, kad pratesimui, tai buvo pažyma iš ryšių ir informatikos departamento prie vidaus reikalų ministerijos apie neteistumą. Tai yra tas departamentas išdavinėjo pažymas, kad nu, esi neteistas. Tuo metu tos pažymos buvo išdavinėjamos popieriniu būdu, reikėdavo ateiti fiziškai, tas departamentas yra vidaus reikalų ministerijos patalpose, to buvo įėjimas duris, tos artimiausios duris nuo Kempinski pusės. Nu, aš su tuo klientu. Vaizdžiai, advokatas pasakė. Jo, aš su tuo klientu nueinu, nu, sumokėjus 10 litų beros tą pažymą kainavo, gavo tą pažymą, kad jis neteisės. Nu, einam atgal, ten, sakau, viskas, jau viską turim, galim važiuoti, ten tvarkyti dokumentus. Jis taip klausė. O koks čia pastatas toks gražus, didelis buvo, kur mes šiandien buvom, nu, sakau, vidaus reikalų ministerijai, ta akis va tokios kvadratinės pasidaro, sako, tu nori pasakyti, kad aš savom kojom vaikščiau po vidaus reikalų ministeriją? Nu, sakau, taip, o kas yra, nelabai suprasdama, sako. Su manęs Azerbaidžiane, tu prie vidaus reikalų ministerijos ne tik, kad neįeisi, bet per 100 metrų arčiau neprieisi. Jam čia didžiulis įspūdis buvo, kad jis galėjo užeiti į vidaus reikalų ministeriją ir ten vat, pavaišyti, jau vien tai. Ir vat, rytų visokiose despotijose, jeigu tu pažįsti ministrą, turi ministrą savo artimam rate kažkur, tai gali jau visi daug maž supranta, kad tau, tu tuos valstybėj gali daryti praktiškai bet ką, duris tau atsidaro su koja visur beveik. Nu, ir jeigu va, turi tokių klientų iš šešėlinio pasaulio, tai parodės, kad pas mane yra ministrė mano artimam rate, tu jau tiesiog iš karto gali ir honorarų savo prašytis, kokius nori, ir jie jau būna garantuoti, kad tu tikrai kažką ten padarysi, kad tau viskas leidžiama, kad tu tikrai ten sutvarkysi ir gali už tai... Nu, bet čia vidaus reikalų ministras. Nu... O koks skirtumas? Ministras yra ministras. Okay. Ministras yra ministras. Ir aš galvoju, būtų labai smagu, jeigu ponia Navickienė detaliau papasakotų apie tą kelionę. Ar ten, pavyzdžiui, jim buvo kam nors pristatinėjama.
Ar jin su kažkuo ten matėsi ten, ar nebuvo taip, kad... Nu, mes naiviai tikimės, bet to nebus, jis tikrai neišsipasakos. Nu, tai greičiausiai nebus, bet gali būti, kad tai buvo. Ir nes... Kam iš viso to čarterinio skrydžio reikėjo, ypač kai žinant, kad registruojamas tiek pats skrydis, tiek jo keleivių, tai to... Tai nebus visiškai inkognito kelionė. Nu, yra registracijos visos. Tu nepakilsi be leidimo, nepakilsi ten nesuregistravęs keleivių. Tai taip rizikuot sudeginti ministrę, kam tau reikėjo. Nu, va, reikėjo galbūt tam, kad tą ministrę kažkam parodyti. Galbūt jai pačiai to nežinant, bet reikėjo tam, kas finansavo tą kelionę. O atsakymas, kodėl, pavyzdžiui, nebuvo pirktas čarterinis skrydis atgal, nu, dėl to, kad jau Navickienės grįžimo kelionės finansuotų jau nebereikėjo. Jam reikėjo tik nuvažiavimo ministrė su juo. O kokia yra oficiali versija, kodėl, kad jie buvo ilgiau negu Navickienė Dubajo, vis tokia versija? Nežinau, aš tos oficialios versijos, tiesiog Navickienės grįžimų jiem jau nebereikėjo. Jiem reikėjo Navickienės atvažiavimo ir ten galbūt su kažkuo susitikimu. Atsitiktinai, va, ten. Restorane susitinki su kažkuo, nu, pristato, va, čia žiūrėk, va, čia mūsų, ten koks nors klientas Aleksanderis, va, čia Monika. Dominikai, yra ir tokia versija, aš taip įsivaizduoju hipotetiškai, nu, kad čia tiesiog marazmas, nesusipratimas, kad esame negramatni, kaip sako žmonės, padarė va tokį epic failą, žodžiu, arba tiesiog jūra iki kelių ir niekas negalvojo, kad esame čia kažkas kažkur atsiras ir išlys. Žiūrėkit, aš priminsiu, gal kai kam senesnį, gal kai kam netokį seną atvejį, tai apie Kildišienės džipą, kuris 16 ar 17 metais skandalas ten kilo, iškart praktiškai išrinkus LVŽS. Valdžia, nu, kad pamačius, kad naujai išrinktas Seimo narė Kildišienė važinėjo su prabangiu džipu. O, kažkas pradėjo aiškintis. Jo, o kad jos deklaruotas turtas ir pajamos, nu, kaip ir neatitinka tokio automobilio. Tokio automobilio. Ir ten iš karto pasipylė ir ten. Ir lizingai visokie, nu, žodžiu, sudegė tuo metu. Bet esmė tokia, Kildišienė, tai buvo... Ji neturėjo nei išsilavinimo kažkokio specifinio, ji nei buvo patyrus politikė, nieko. Nu, tiesiog paprasta moteriškė, nusprendusi pakilti aukščiau nei jai, kaip sakyti, nei jos išsilavinimas ar gyvenimiška patirtis leido ir ji, nu, vat, sudegė. Tai tada bent jau galima suprasti, kad, nu, ji nesuprato, nežinojo, ten Karbauskis nusprendė pataupyti kažką. Nu, bet čia visos baškos krenta ant Karbauskio nesupratimo. Skupumo tiksliau. Kažkokio marazmujo, tasme. Bet vat, pagal šitą liniją hipotezių, tai galbūt kažkas iš opozicijos padėjo nuskęsti Tėvynės sąjungą, nes, nu, nepasakys, kad... O opozicija gyrėsi apie skrydį į Dubajų, nu, aš abejoju, va, vėl grįžtam prie to, prie ko... Bet gal jie labai žvalgiai, tyli, žodžiu, ir leidžia visuomenį susidaryti, žodžiu, be presingo tokią nuomonę, kokie yra blogi, va, šios valdančios daugumos ministrai, nes, nu, per tą visą laikotarpį hipotetiškai... Žodžiu, socialdemokratų partijos atstovų ministerijose tikrai yra dar likę. Tikrai jie galėjo kažką kažkur tai nugirsti, galėjo informaciją suvaikščioti. Aš visgi laikaus tos prielaidos, kad ta informacija apie tą skrydį buvo prieinama labai artimam Navickienės ratui. Kažkam iš partijos kolegų. Tikrai ten plačiau nevaikščio po ministeriją nesigyrė. Žodžiu, advokatas iš savo... juodos patirties bendraujant su žmonėm, kurie, kaip sakoma, imasi tokių nespecifinių veiksmų, hipotezė tai pagrindinė kelia tokia. Tai, nu, okay, tai pakalbėkim tada vat šitą istoriją, jos kaip jinai buvo suvaldyta. Pačio, tai nėra suvaldyta. Pačio manimu, kodėl jinai būtent yra taip valdoma, o ne kitaip, žodžiu. Ne, tai valdyta buvo bandoma, nu, tai, žodžiu, ministrė atsistatydina ir, na, yra toks, kaip sakyt, politikoje nerašyta taisyklė, kad vienas skandalas, vienas atsistatydinimas ir atsistatydinimas skandalą kaip ir užgesina. Tačiau panašu, kad skandalas buvo jau didesnis ir informacija yra įdomesnė. Dar daugiau pati Navickienė nuolatos painiojasi, neteikia tos informacijos, kuri šiaip jai turėtų būti akivaizdžiai žinoma. Tai tada žiniasada jau mato, kad informacija yra slėpama. Lygiai tas pats, kaip buvo su Kildišienės atveju. Tau teikiami visokie marazmai,
paaiškinam apie visokius leasingus, apie dar kažką, nu tai tu tada knysi toliau. Matai, kad informacija deganti, kad žinia visuomenė skaito. Tai reiškia, reitingai geri, pajamos geros, tu toliau knysi. Ir kniso iki tol Kildišienės atveju, kol ten rado jos ten biografijos detalių, kai ten kažkur liktis apsivogus buvo, nu ir tada jau viskas šakas, Kildišienė teko staigi trauktis iš Seimo ir net, man atrodo, iš Lietuvos išvažiuoti. Tai dabar matom lygį tą patį. Aiškinam, ministras, kuris šiaip jau yra ir protinga politikė, ir patyrus politikė, ir labai aukštas. Kurią pats siūlėte kažkurio metu. Jo, ir kuri yra ir itin aukštas pareigas užimanti, tai yra jai keliami gerokai didesni politiniai reikalavimai nei Gretai Kildišienei savo laiku. Tai yra matos, kai ten atsakinėja, na, taip, kad maždaug pradinių klasių mokinys atėjęs į mokyklą pasakęs, kad matematikos namų darbų sudraskė šuo, nu, kažkaip įtikinamiau skamba nei ministrės dabar atsakymai, kad maždaug negaliu vyrui skambinti, nes jis vairuoja. Jo, negaliu vyrui skambinti, nes jis vairuoja, po to mes šeimoje esam visiškai atskirai, aš nesidomiu, ką vyras daro, jis nesidomi, ką aš darau. Jo, tu nesidomi, ką vyras daro, vyras vysto milijoninius verslus, kaip pats aiškina, iš kreditų. Tai vadinas, tu kaip savo vyro sutuoktinė, už tai neši solidarią atsakomybę. Jam sudegs visi verslai, tai tau irgi užsikabins tos milijoninės skolas. Nu, bet antras dalykas. Galai tam teisiškai viską teisingai susitvarkė. Aš labai abejoju. Po to antras dalykas, jeigu vyras ima paskolas, tai patikėkit, na, visur turėtų eiti Navickienės parašai, kaip jos sutuoktinės. Nu, tiesiog pabandykit, buvo gyvenant santokoj, nueiti bankai, pasakyti, kad aš noriu asmeniškai pasiimti. Gal jis neasmeniškai įmo kaip verslo subjektas. Tai vis tiek turėtų būti visi laidavimai, viskas. Visi, nu tai tiesiog pabandykit, sakau, gerbiami žiūrovai, tokį eksperimentą atlik. Nuėkit į banką, pasakykit, va, aš noriu be žmonos pasiimti paskolą, kokį, nu, sakykime, porą šimtų tūkstančių eurų. Be žmona, tegul nežino, aš noriu vienas pasiimti. Nu ir kaip, ką bankas atsakys. Nu, tai lygiai tas pats. Ir tie visi paaiškinimai, kad, nu, žinau, kad aš nežinau, aš čia nepažįstu, aš nieko. Vilius Žydelis, kuris, na, dėl Dievo meilės. Tavo sutuoktinis dirba jo įmonėse, po to pas tavo sutuoktinį įmonė jis dirba. Ir tu aiškini, kad tu jo nežinai, gal vieną ar du kartus gyvenime esi įmačius, apie jį negirdės, nežinai jo praeities. Kadangi Viliaus Žydelio, Vilhelmo Germano išsilavinimas yra medicina, taip, jis yra baigęs medicinos fakultetą, pagal išsilavinimą gydytojas. Tai visi tą medicinos fakultetę žinojo tiek jį, tiek ir jo visas odisėja su baudžiamuoju kodeksu. Visi žino, labai detaliai žinojo. O čia vat artimas vainystės ryšys, sąsojas per eilę verslos interesų ir tu aiškini, kada, nu, žinai, nežinau, aš negirdėjau apie jo praeitį, nežinau, kas jis toks. Nu, okay, negirdėjai. Ir čia kalba politikė, kuri vadovavo vienai taikingiausių ministerijų. Buvo dar klausimas, kodėl valstybinės institucijos nesidomėjo. Čia konkrečiai kalba apie VMI, kaip jums atrodo, ar čia galima išvelgti kažkokį aplaidumą valstybės institucijų? Šiaip žiniasklaida yra atskleidusi įdomų niuansą, kad kai buvo vyriausybinės komisijos konstatuota, kad Monikos Navickienės, na, kaip ten svainė, nesvainė, koks ten tas giminysis ryšys, ten vyro, brolio, žmonos sesuo. Na, tai svainė gal antros kartos atrodo gaunasi. Kad ji netitinka nacionalinio saugumo interesų būtent dėl ryšių su Viliumi Žydeliu, Vilhelmu Germanu ir būtent dėl jo, būtent to Vilhelmo Germano santykių su įvairiais šešėlinio pasaulio atstovais, tokiais įdomiais, dabar išaiškėjo, kad ir su organizuotu nusikalstamumu jie dirba, ir su to nusikalstamumo atstovais, ir gaidjurginių mafijos atstovais. Nu, tai tiesiog fantastika, tiesiog žiūri. Gal čia mes tikrai apie Lietuvą kalbam. Ar... Tai žiniasklaida nustatė, kad va ta vyriausybinės komisijos išvada kažkaip buvo labai paslėpta smarkiai. Ir tik po to, kilus skandalui, ten šiek tiek paaiškėjo apie ją.
aplinkybę. Dar daugiau, nustačius, kad ponė Trinkūnai ten netitinka nacionalinio saugumo interesų, Lietuvos bankas kažkaip išdavęs beros mokėjimo įstaigos licenciją jos vadovaujamam, de jure vadovaujamai Foxpay, de facto panašu, kad jie jai nevadovauja. Foxpay kažkaip nesiemė staigiai jokių veiksmų. Ir grįžtant prie mano paskutinio apsilankimo jūsų laidoje, kai kalbėjom apie žinoma pokerio lošėja ir jo niuansus su stadiono lėšom. Irgi kažkaip kalbėjom apie tai, kad 40 milijonų kažkur pravesta buvo, o Lietuvos bankas jau ilgai bėga iš paskos ir jau tik kai kyla skandalas, jau tada kažką liktais pradeda daryti. Nu tai... O kaip mes kalbėjom, tokie dalykai nei vieno pavedimu. Nu taip, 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 taip. Sėkmingai... Sistema yra pratinama prie srauto, bet tos srautas yra didinamas ir gal gale įvyksta tas finalinis lūžis. Jo, ir vat įdomiausias dalykas, tai man po visų tų skandalų teko kalbėti su subjektais, kurie bankose, su darbuotojais, kurie bankose yra būtent atsakingi už tą pinigų plovimą. Tai, anti-money laundering, jo, customer atenu. Jo, tai jų verdiktas buvo toks, kad vat, iš to dėl tokių nesąmonių išėga bus tokia, kad bus pradėti smaug dar labiau paprasti žmonės ir normalų sąžiningi verslai. O tie, kas jau rimtai užsiminėtais dalykais, jie kaip ir rado landas, taip jie yra. O normalus, sąžiningas verslas turės vis daugiau ir daugiau teikti visokių ataskaitų, deklaracijų, visai pagrindinėti. Tai čia sakykim, nelabai linksma tokia išeiga, kai matai, kas vyksta valstybėje ir ką dar galbūt reikėtų paminėti, tai yra dar vienas ponų Navickų ministrės ir jos vyrų verslas, tai yra būtent dėl kurio ir tas skandalas kaip ir kilo, tai tas verslo centras prie oro uosto. Ir jeigu pasidomėtumėt gerbiami žiūrovai ponios Navickienės ir jo šeimos turtų ir pajamų deklaracijomis, tai matytumėt, kad nelabai pagal turtą ir pajamas yra įkandamos tokios verslo centro statybos. Nežinau. Aš aišku, galbūt nesu didelis specialistas statybų, bet iš nuotraukų matęs tą verslo centrą, tai spėčiau, kad sąmata turėjo būti su 6 nuliais. Ir iš ponų Navickų deklaracijos nelabai matos, iš kur jie tokias pajamas galėjo paimti. Tai žiniasklaidoje keliamas vienas iš hipotezių, kad tai galėjo taip pat Trinkūnai finansuoti, bet tuomet klausimas kaip? Kaip jie galėjo finansuoti? Nes žiūrėkit, grįžant prie to paties BK 225 straipsnio. Saigi smagu yra su advokatu. Ja, grįžant prie to paties BK 225 straipsnio. Tai pagal jį kyšys yra bet kokia nauda, kaip jau esu minėjęs šios laidos pradžioje. Tai iš principo, ką tavo kaip valstybės tarnautojo vietoje pastatytas hipotetinis paprastas pilietis negalėtų tikėtis gauti. Na, pavyzdžiui, prisiminkime Masiulio epopėjos pradžią, kai jis ten pradėjo vaikščiot per žiniasklaidas ir mojuot savo tą paskolos sutartimų ir visur akcentuodavo, kad man skolino Kurlianskis tiek tai pinigų investicijom Nidoje ir visada akcentuodamas vieną aplinkybę, kurią neteisininkai ko gero galėjo neužfiksuoti, praleis, bet jis visą laiką akcentavo, kad paskolinta buvo už 3% metinių palūkanų. 3%. Kodėl jis visą laiką akcentavo tuos 3%? Kaip manot? Ogi todėl, kad pagal tuo metu Lietuvos banko skelbiamas vidutinės metinės palūkanų normas, įprastai komerciniai bankai paskolas būsto įsigymui skolindavo už 2,6%. Tai sakydamas, kad jam buvo paskolinta už 3%, jis visą laiką pabrėžė, kad jis gavo paskolą brangiau nei būtų gavęs iš banko. Tai reiškia, negavo lengvatiniam sąlygom, gavo komerciniam sąlygom ir netgi šiek tiek daugiau nei komercinės sąlygos, tai vadinasi, jis jokios naudos negavo iš to. Tai dabar žiūrim, jeigu ten išaiškėtų, kad Trinkūnai finansavo
Navickų statoma, tiksliau Navickų šeimos statoma verslo centras. O čia Navickų šeima, tai čia vyro ar čia vyro? Vyro, būtent Navickienės vyro. Statoma verslo centra ir tam verslo centrui buvo suteiktos tokio dydžio paskolos ar už tokias sąlygas, kurių įprastas pilietis, nebūdamas ministru ar nebūdamas ten politiškai pažeidžiamų asmenių, būtų negavęs. Nu, paprasčiausiai, turėkit turtą už kelis šimtus tūkstančių eurų, turėkit pajamas už keliasdešimt tūkstančių eurų per metus ir vat kreipkitės į banką, paprašytume, nu, kokių 3-4 milijonų paskolos suteiks, greičiausiai nesuteiks. O jeigu suteikia kažkas, tai tada klausimas, ar suteikia pagal komercinės sąlygas, ar pagal, ar dėl to, kad siekiant naudos. Siekiant naudos, nes vėlgi, kaip gerbiamiems žiūrovams, ko gero akivaizdu, kyšis gali būti ne tik degtinės dėžutė su prigrūstu turiniu, prigrūstais banknotais. Tai gali būti, dažnai kyšis yra stengiamasi užmaskuoti, tarkim, teisėtais civiliniais santykiais. Na, priminsiu dar tokį ankstesnį atvejį, kai vyko Vilniuje Gedimino prospekto renovacija, statybos ir tuometinis Vilniaus vicemeras būtent atsakingas už tą projektą, taigi pradėjo sudarinėti visą eilę sandorių su būtent tuo subjektu ar su juo susijusiam įmonėm, kuris ir vykdė Gedimino prospekto renovacijas. Tai yra, jis ten pirko nekilnojamą turtą, pardavinėjo nekilnojamą turtą, vėl pirko, vėl pardavinėjo, tik niuansas. Pirko nekilnojamą turtą, jis labai pigiai, pardavinėjo labai brangiai. Nu, bet buvo pradėtas iki teisminis tyrimas, bet buvo jis nutrauktas, nes, nu, tipo, nesurinkta pakankamai duomenų, kad buvo padaryta nusikalstama veika. Tai yra, vat, būtent toks yra paprasčiausias būdas, imituoji normalius civilinius santykius, ar ten kokius verslo santykius, ar pirkimą, pardavimą, ir per tai, vat, suteiki kažkokią naudą politikui, kurio palankumo tu tikėjosi. Kai visada detaliai advokatas vaizdingai, žodžiu, nupasakojo įvykiai, kad tai aš nebejoju, kad čia šitą istoriją dar vystysis ir bus visokių niuansų. Tai vystysis dar ir pakalbėsim. Jo, tai bet aš ką noriu dar paimti tokį keletų tyrių klausimų barą. Mes visą laiką užsiemam ir tokiam šiek tiek nedėkingą prognozavimo, tenais žiūrėjimo į priekį tematiką. Ir advokatas visą laiką savo, kad nu, daug laiko, daug gali kas sukristi. Nemėgsta advokatas prognozuoti, ką aš noriu pasakyti. Bet šiuo atveju, kaip pačiam atrodo, ar iki rinkimų yra likęs toks laiko tarpas, kai šitą reikalą dar galima užgesinti, ar visgi šitas skandalas jau turi, nu, galim sakyti, kad turės kažkokios dramatiškų, žodžių, pasiekmių, kas liečia Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų pasirodymą artimiausiuose rinkimuose. Mano prognozės būtų tokios, arba tas skandalas taigi nuslops va dabar, arba tas skandalas plėtosis toliau, ir jeigu jis plėtosis toliau, spėčiau, kad ponia Navickienė Seimo nare bus labai nebeilgai. Tai yra, iki kadencijos gal jis gali net ir nebeištraukti. Tai yra, jie patiko gero pateiks atsistatydinimo pareiškimą, tuo labiau, kad kaip matoma, opozicija nusiteikusi ir vieningai, ir aršiai. Tai yra, opozicija puikiai supranta, kad jai čia dangaus mana ir nukrito prieš pat rinkimus, tai jie to klausimo užgesti tikrai neleis. Ir tada žiūrėsim, kiek pati partija yra nusiteikusi tą Moniką Navickienę ginti savo krūtiniam. Suprantat, kad teks prisimti galbūt ir pakankamai drastiškus nuostolius per rinkimus. Tai šiaip protingiausias dabar scenarius būtų toks, kurį siūlo ir jo ekscelencija Nausėda, kad Monika Navickienė tiesiog atsistatydina ir paima time-outą, kokį, sakykime, vienos kadencijos. Arba iš viso pasitraukia iš politikos. Nu, bet tiek buvo dėta vilčių, tiek buvo dėta žodžių. Nu, auginamas buvo kadras, galima taip sakyti. Taip, ir būtent dėl to tas skandalas Tėvynės sąjungai yra ypač skausmingas dėl dviejų priežasčių. Visų pirma, tai yra griūna praktiškai kitol buvusi praktiškai populiariausia politikė, kuri sugebėdavo laimėti ir labai nepalankę vien mandatę ir sąrašą kažkiek patraukti. Ir buvo prognozuota kaip viena iš TSLKD lyderių,
ir be to pačios ponios Navickienės asmeninės savybės viešai matomos buvo tokios, kad jie, nu, ją buvo planuojama daryti kaip tas LKD Blinkevičiūtė, tai yra ji viešai stengdavosi elgtis mandagiai, maloniai, jin ten vat, su žmonė mokėdavo bendrauti, ten kokį petį močiutį paglosit, pasakyti, kad taip spręsim tas tavo problemas ir... Ir dėl to ji be abejo turėjo didelį reitingų prieaugio potencialą, nes nu, matom iš Blinkevičiūtės, kad tokie politikai visuomenį imponuojo, dabar tas politikas jau yra griuvęs. Ir visų antra, na, toks skandalas prieš rinkimus, lemiamus rinkimus, tai tikrai yra partijai pavojingas. Ir klausimas, kaip jie dabar bandys tą užglaisti, sakau, palankiausias pačiai partijai užglaisimo būdas, tiesiog ponę Navickienę traukti iš viešosios erdvės, o tam reikia, kad jie atsistatydintų iš Seimo narių, Seimo narių ir daugiau jokius rinkimus nebeitų. Bet jau tam kartu... Mes žinom, kad Tėvynės sąjunga nu, labai nedažnai taip daro, nu, nemėgsta partija viešai pripažinti, kad žodžiu, buvo klaida, kažką patraukti, kad kažkas galėtų po to sakyti, va, patraukėt. Mėgstama yra eiti iki galo ir aiškinti, kad mes teisūs jūs nesuprantat. Tai šitas matyti rinkimuose nu, nepadės. Greičiausiai ne, nepadės. Tuo labiau, kaip Maironis rašė, opozicija jau galanda kirvius kalavijus aštrius ir juodberį žirgą balnuoja jau dabar. Gerai, šita, manau, poetiška meta, mes galim pirmąjį, kaip sakoma, čepterį šitos istorijos uždaryti. Su Dominiku esam kalbėję ir apie tą pačią dėžutę, ir jos ne viena laida buvo padaryta, ir apie stadioną. Manau, kad mes ir šitą dar iki rinkimų paimsim epizodą. Taip jau teks, nieko nebus. Tai dėkui pačiam už skirtą laiką. Ačiū, kad pakvietėt. Geros dienos. Bet... Po skriptum, reikia iš tikrųjų, manau, čia galbūt tik taip į volo žmonėm parodysim šitą žodžių dalį. Pas musgi čia yra visai tokių labai heiterių didelių, sako, kad nu, vat, kaip vat, advokatas gali žodžiu kažką vat, šnekėt, kai jis vat, pats su šleifu, nu, čia anksčiau buvo šleifas, kad neva su neteisinga politinė organizacija bendravo žodžiu su neteisingai žmonėm. Dabar vat, padarom tokį special žodžiu trumpą teaserį. Yra pasipiktinusių jūsų veikla, žodžiu, ir jūsų klientais. Ką galėtumėte tai pakomentuoti mūsų, žodžiu, žiūrovams? Kas čia per velniamą jūsų veikla yra? Ne, tai aš klientų turiu labai daug, tarp jų yra pasitaikiusi įvairių. Šiaip nusikaltelio aš neginu, baudžiamuosiuose bylose dažniausiai jie yra atstovauti tik nukentėjusiuosius. O civilinėse bylose, tai įvairių klientų pasitaiko, tačiau priešingai nei daugelis mano, aš su savo klientais šeimom nebendrauju, savaitgaliais barbekių nedarau, aš dirbu savo darbą. O teisė advokato paslaugas yra konstitucinė teisė, kuri apima dvi aplinkybės. Yra, kiekvienas žmogus turi teisę, kad jo interesus gintų ir atstovautų advokatas į pirmą. Antra, kad kiekvienas žmogus turi teisę pasirinkti savo norimą advokatą. Ir tai yra būtent konstitucinė viena pamatinių teisinės valstybės sąlygų. Teisė į advokato pagalbą. Ir jeigu kažkas kvestionuoja šią konstitucinę nuostatą, na tai ką, tai jų teisė. Aš tiesiog linkėčiau patiem neatsidur tokioje situacijoje, kad jis pats taptų toksiškų klientų kitiem advokatam. O pabaigai galiu pateikti pavyzdį iš užsienio valstybių, kaip žinia, Norvegijoje prieš berods 10 ar daugiau metų toks Breivikas įvykdė tikrai pasibaisėtiną teroro išpolį, žudė daug vaikų. Iš elito žodžių... Na, nesvarbu, svarbu, kad taip jis žudė vaikus ir na, natūralu, visa Norvegijos visuomenė buvo sukrėsta, pasibaisėjusi. Absoliuti dauguma advokato atsisakė ginti Breiviką teisiniam procese ir viena advokatė sutiko ginti, jį atstovavo, jį gynė teisiniam procese, kuriame jis buvo teisiamas, nuteisas galiausiai ir po šitos bylos Norvegijos valstybė tai advokatį davė, suteikė valstybinį apdovanojimą, nes suprato, kad būtent tos advokatės dėka tas teisinis procesas, kurio metu buvo teisiamas Breivikas, buvo teisėtas, nes
Breiviką be advokato, tai reiškia, kad jis būtų visiškai neteisėtas. Tu žmogui, bet kad ir pačiam blogiausiam turi suteikti galimybę apsiginti. Tai tiek. Tai čia dabar pabaigai aš juodą jumorą pasakysiu. Tai, žodžiu, Tapino Orlausko byloje, kad Orlauskas ponas nebūtų kaip Breivikas nuteistas už akių, Dominikas Valharo. Sakykime, mano klientas ponas Orlauskas nėra nusikaltėlis, jis nėra teisiamas jokioj baudžiamoj byloj. Jo byloje yra keliamas klausimas dėl žodžio ir saviraiškos laisvių, kurios yra taip pat konstitucinės ir vienos pamatinių, ir būtent aš tas laisvės ir ginu. Tiek. Nu va, tai dabar manau, kad jeigu Aušra Aukštaitė yra mūsų patronė, jai atsakė į klausimą, o visiems kitiem, kurie galbūt neišsakė savo klausimų, bet irgi turėjo minčių, irgi atsakymas yra, tai čia, žodžiu, jums brangus mūsų nariai ir patronai ekstra footage'o kelios minutės iš, kaip sakoma, Yellow Pages tematikos. Tai dar kartą dėkui Dominikui. Dėkui. Dėkui visiems, kurie žiūrėjot ir ką, iki kitų kartų.